Labas lietuviai. Aš Rūta Lee. Ir aš Ann Gillian. Mes Hollywood'e ir kalbam su jūs, katram kampelį jūs atsirandat pasaulyje. Prašom jūs visų prisijungti su mum ir... Dainuoti ir šokti, bet mūsų tautinės giesmė, prašiau, ant Liepos 6. Ant devintos, devintos valandos prisijunkime visi ir dainuokim tą mūsų brangią giesmę. Ir mūsų visi balsai susijungs ir gal nuveisim Dievą ir tegul jis prižiūro tas tautas, kur mus priėmė ir mūsų brangią Lietuvą. Amen. Iki pasimatymo.